Lietuvos lygos čempionatas Vilnius Vėtros stadionas, Vėtra Sūduva 2-0 kol kas ir iš karto Donatas Rencevičius imasi ryštingų veiksmų. Po pertraukos Sūduvos treneris keičia futbolininkus ir keičia jų įsidėstymą. Aikštėje Nerijus Radžius traukiamas į vidurio gynėjo poziciją, šiek tiek, na, ne šiek tiek, keičiamos tiesiog Eimanto Valaičio pozicija. Iš vidurio gynybos jis keliamas į kairę, o kairio gynėjo vietoje žaidęs Vaidas Slavickas stumiamas į priekį. Keitimas toks, vietoje Liučiao, kuris žaidė pirmajame kelnyje kairėje. Saugų grandyje žaidžia Sergejus Koziberda, jo vieta aikštėje yra vidurys. Tai yra būtent Koziberda su Sandro Grande. Dabar sudaro vidurio saugų porą, lieka trys legionieriai Sūduvos komandoje aikštėje. Tai yra dabar kiti keitimai, jau nebereikia galvoti apie tai, kokius pasus turi vienas ar kitas žaidėjas. Dabar jau galima ir leisti ispanai savo vienintelį likusį legionierių ant suolo ir vietoj lietuvio. Leidžiamas legionierių limitas viršytas nebus. Dar kartą priminsiu, kad keturi žaidėjai iš užsienio gali rungtyniauti vienu metu A lygos pirmenybėse vienoje komandoje aikštėje. Pirmasis kelinys, na, Vėtra laimėjo jį pelnytai. Radžiui rodoma geltona kortelė. Rodo, kad ir pats buvo tampomas už rankų teisėjų Gediminui Mažeikai, Sūduvos gynėjas. Sau yra siunčiamas intensyviau apšilinėti ir gali būti, kad šį futbolinką taip pat pamatysime aikštėje. Na, tikėtina, be abejo, tikėtina, kad galbūt ir trečias puolėjas bus metamas į aikštę. Kol kas dar nerodo turbūt to, ką gali. Iš tikrųjų, šiuose rungtynėse Sūduvoje debiutuojantis Judinas Sepuja. Vos keletą kartų matėme jį aktyviau sužaidžiantį šiuose rungtynėse. O grįžtant prie pirmojo kelnyje įvykių, tie, kas nematėte, priminsiu, kad 15 minutę Sūduvos gynėjai paleido greitą Vėtros puolėją Artūrą Rimkevičių, paskui aukštą perdavimą iš aikštės gilumos. Savo baudos aikštelę paliko Armantas Vitkauskas, pavyko prasprūsti su kamuoliu ir pro vartininką, ir pro gynėjus Rimkevičiui, ir jis suimušė į tuščius vartus maždaug 17-18 metrų. Antrasis įvartis, mušant antrąjį įvartį, dar nesėkmingiau sužaidė Sūduvos gynyba. Tiksliau, vienas žaidėjas, Tadas Kijanskas, gavęs kamuolį ties baudos aikštelės kampu, sugebėjo jį prarasti ir po to jau buvo priverstas griauti ten pat ant baudos aikštelės kampo Robertą Vėžiavičių. Teisėjas parodė 11 metrų žymę ir tą 11 metrų baudinį realizavo patyręs Tomas Ražanauskas. Visa kita Sūduvai taip ir nepavyko pažaisti konstruktyvesnio futbolo aikštės viduryje, nepavyko sukurti progų, o Vėtros kontrišpuoliai buvo gana pavojingi, gana skaudžiai kandžiojosi. Vilniečiai super progų galbūt taip pat mes neužfiksavome, tačiau keletas smūgių iš užbaudos aikštelės ribų buvo gana nemalonių ir Armantui Vitkauskui, ir visai Sūduvos komandai bei šios ekipos gerbėjams. 4 minutės sužaistos antrajame kelinyje po šios Vėtros atakos, kurią pradeda Tomas Ražanauskas, ir baigėsi. Ne, atrodė, kad baigsis, tačiau pavyko bent jau kuriam laikui Tadui Eliošiui atsikovoti kamuolį iš Alfredo Skroblo. Dabar nuošalyje Artūras Rimkevičius ir komandų sudėtis. Vėtro vartininkas 30-asis numeris Povilas Valinčius, gynėjai 3-asis Valdemaras Borovskis, 5-asis Algis Jankauskas, 22-asis Andrėjus Kusačiovas, 23-asis Audrius Veikutis, saugai 9-asis Tadas Eliošius, 19-asis Robertas Vėžiavičius, 34-asis Tomas Ražanauskas ir
90-asis Andrėjus Lechas, puoliai 25-asis numeris Vladimiras Gokvirašvili ir 77-asis Artūras Rimkevičius. Virginijus Liupšys treniruoja Vėtrą. Sūduva, vartininkas pirmasis numeris Armantas Vitkauskas, gynėjai trečiasis Tadas Kijanskas, penktasis Eimantas Valaitis, 8-asis Alfredas Kroblas, 19-asis Vaidas Slavickas. Saugų grandyje žaidė dabar į gynybos liniją atitrauktas. Antrasis numeris Nerijus Radžius, 11-ųjų numerių rungtyniavo Liučiao, jį pakeitė 10-asis Sergejus Koziberda. 18-asis Sandro Grandė, 20-asis Evaldas Grigaitis ir du puolėjai, 7-asis numeris Povilas Lukšys, 15-asis Judinas Sepuja, komandos treneris Donatas Vencevičius, Gediminas Mažeika teisėjauja šioms rungtynėms. Informacija iš kitų stadionų. Na, tai ko reikėjo tikėtis Tauragėje. Tauras laimi prieš Klaipėda 2-0 ir renka 15-ąjį savo tašką čempionate. Tai yra pagal surinktus taškus dabar jau pavėja ir Marijampolės Sūduva. Outsiderių dvikovoje pirmąjį tašką surinko ir iki minus 5 pakilo. Šioje situacijoje Kauno Atletas sužaidęs lygiosiomis su Mažeikiais 2-2. Lokšio smūgis į gynėją. Ir įdomiausias turbūt rezultatas užfiksuotas Pakruojyje, kur Kruoja nusileido svečiams iš Gargždų, nusileido Bangai 2-3. Tai yra Gargždų komandos sąskaitoje dabar taip pat jau 12 taškų Kruojai, tai yra pakankamai stiprus smūgis šioje sezono stadijoje. Lieka 7 taškai ir savo aikštėje ne tik nepavyksta priartėti prie konkurentų turnyro lentelės viduryje, tačiau tie konkurentai dar ir paleidžiami gerokai į priekį. Tarkime taip, jei laimi Vėtra, susiformuoja gana aiškus ir gana įdomus pirmasis komandų šešetas. Panevėžio ekranas, beje, tik dabar pradėjo rungtynės su Šiauliais, tai yra rezultato mes nežinome ir galutinio, bent jau tikrai nesužinosime. Iki šio mačo pabaigos. Sepuja. Perdavimas į baudos aikštelę. Na, mato aikštę, susidaro toks įspūdis, kad mato aikštę neblogai ir perdavimus atlieka gana tiksliai afrikietis. Tačiau gali būti, kad laiko vis dėlto dar šiek tiek reikia. Vertinti jo pagal pirmąsias rungtynes kategoriškai. Na, nesiryščiau, iš tikrųjų nesiryščiau. Sepuja. Nuo Lecho kamuolys palieka aikštę. Alfredas Kroblas gražins jį į žaidimą. Na, kalbant apie turnyro lentelę, ne šešetas, o septynetas. Susiformuoja septynetas komandų, kurias skiria pirmąją ir septintąją. Bent jau prieš rungtynes Panevėžyje vos 5 taškai. Jeigu laimi Vėtrą, vėl grįžtų prie to. Ir Kruoja lieka arčiau outsiderių trejeto negu prie to pirmojo septyneto. Pagal intrigą čempionatas įdomus. To niekaip nepaneigsi. Į priekį ten Lukšys ir Algis Jankauskas, bei Povilas Valinčius, be abejo. Esau Audrius Brokas, Andrius Urpšys lieka ant Marijampolės Sūduvos suolo. Manau, kad du iš jų trijų žaidėjų mes į kovą, Donatas Vencevičius. Gokvirašvili tenka raminti arbitrui. Valaitis laimi dvikovą prieš Vėžiavičių. Na, tiesiog užsiima tinkamą padėtį ir ką
kamuolį perima Kozyberda pro Ražanauską. Ieško variantų, tačiau ten uždengia. Sėkmingai uždengia zoną Audrius Veikutis. Bando perimti teritorinę persvarą. Marijampolės komanda. Radžius tikėjosi, kad spurtuos ten už Audriaus Veikučio nugaros. Jūdžinas Sepuja. Jankauskas. Patikimai ir tiksliai, na, beje, kaip ir kiti vietos gynėjai šiandien rungtyniauja. Komandos kapitonas. Leko perdavimas į priekį, Rimkevičius vienas prieš vartus ir... Lieka griebtis už galvos Artūrui Rimkevičiui. Reikėtų žiūrėti epizodo kartojimą be abejo. Teisėjas nusprendžia, kad be pražangos. Nutraukta. Ši ataka galbūt tiesiog nesiryžo skirti antrojo 11 metrų baudinio į Sūduvos vartus. Šiaip ar taip, faktas kol kas yra toks. Dar kartą štai čia. Galbūt ir į kamuolį, žiūrint iš šio taško, galbūt ir iš tikrųjų į kamuolį žaidė. Ranka siekia kamuolio Armantas Vitkauskas, o Artūras Rimkevičius galbūt užkliuvo pats už varžovą. Beveik 12 minučių sužaista antrajame kelinyje, Vietro Sūduva 2-0. Radžius. Sepuja ir Osačiovas. Tolin nuo savo vartų. Valaitis. Laimė dvikova prieš Vėžiavičių. Tačiau netrukus kamuolį praranda Lechas. Nuošalėje šį kartą Artūras Rimkevičius, na, nuolat būdi ten, ties nuošalės riba. Matėme, kad porą kartų ir suklydo. Sūduvos gynyba. Pirmiausia, turbūt derėtų išskirti tą epizodą, kurį matėme prieš minutę kitą, kai atsidūrė vienas prieš vartus. Artūras Rimkevičius. Gagberašvili. Pro Radžių perdavimas į priekį. Tadas Eliošius turi šansą. Vienas prieš vartus. Ir užuot smūgiavęs, bando būti nesavanaudis, bando atiduoti kamuolį Artūrui Rimkevičiui. Tiksliai to padaryti nepavyksta, tačiau faktas toks. Sūduvos gynyba trukinė ir antrajame kelinėje. Ražanausko pražanga prieš Grandę. Kaip ir Sandro Grandė yra beje rungtynėvęs Norvegijoje Tomas Ražanauskas. Vertus, kalbant apie šį žaidėją, kur tik jis nerungtyniavo. Šalis galime vardinti ilgai, tai yra ir Prancūzija, ir Šveicarija, ir Estija, ir Graikija, pusė Europos. Per savo karjerą išmaišęs Tomas Ražanauskas. Kozyberda. Netikslus perdavimas Grandės link. Ir Andrėjus Usačiovas gražina kamuolį į žaidimą Lechui. Sepuja pabando pakovoti, tačiau leidžia kamuolį už šoninės linijos. Prieš Eliošių. Kovodamas pažeidžia taisyklės Kozyberda. Gagberašvili. Štai ši taktika ne vieną kartą pasiteisino ir suprantama, kad visą laiką ieškoma Artūro Rimkevičiaus. Visą laiką stengiamasi užmesti kamuolį už varžovų gynėjų nugaros. Pakankamai greitas, kad būtų pavojingas tokiose situacijose Rimkevičius. Gagberašvili dabar žaidžia
daug giliau negu rungtynių pradžioje ir tai, ką matome dabar, turbūt drąsiai galėtume vadinti 4-5-1. Į 4-4-2 tai nelabai panašu. Tai yra Andrejus Lechas, Tomas Ražanauskas ir Vladimiras Gogberašvili dabar sudaro vidurio saugų trejetą. Kazibarda. Grigaitis. Įtraukia į šią ataką Alfredas Skroblas. Šio perdavimas į baudos aikštelę ir smūgis į vartus. Ne pernelyg dažnas reiškinys, tačiau Sūduvai reikia dabar ne smūgių, o įvarčių. Povilas Lukšys. Atakavo. Kol kas be keitimų Vėtrai ir nesu įsitikinęs, kad bus skubama keisti futbolininkus. Gali būti, kad pataupius keitimus, aikštėje dar pamatysime ir gynėjus, kurie stiprins savų vartų saugumą. Tai yra, gali būti ir Georgas Freidgeimas ir Bertranas Ngapunu, esantis šiandien tarp atsarginių. Grandė. Kazibarda. Dar kartą Sandro Grandė. Išsaugo kamuolį Sūduvai Sergejus Kazibarda, Valaitis Kijanskui. Grigaitis. Prieš buvusi komandos draugą, prieš Tadą Eliošių buvusi komandos draugą Vėtros komandoje. Kampinis. Kampinis, kurį kels Sandro Grandė. Radžios. Labai stiprus, tačiau, sakykime taip, nepakankamai tikslus smūgis. Gerokai virš vartų skrieja kamuolys. Povilas Valinčius, aišku, dabar jau niekur neskubės. Usačiovas. Ražanauskas. Dar kartą Usačiovas, Gogberašvili. Vėtros dar kartą priminsiu, kitą savaitgalį laukia, turas bus žaidžiamas savaitės viduryje, beje, ir Vėtros savaitgalį laukia Lietuvos futbolo federacijos taurės. Turnyro finalas Kaune bus žaidžiamas su Panevėžio ekranu. Ražanauskas prie kamulio. Ir dabar nepernelyg didelėmis pajėgomis keliauja į varžovų baudos aikštelę Vėtros futbolininkai. Ir prie Lukšio, ir prie Sepujos lieka po du besiginančius futbolininkus. Apsidrausti šioje situacijoje, esant tokiam rezultatui, be abejo nepakenks. Lechas. Kijanskas ir dar kartą Tomas Ražanauskas. Šandrėjus Lecho perima kamuolį Sepuja. Eliošius. Tiksliai, siunčia kamuolį į priekį, į dešinę Robertui Vėževičiui. Šio perdavimas į baudos aikštelę ir Armantas Vitkauskas gaudo kamuolį. Sepuja prieš Jankauską. Nuo Algio Jankausko kojos kamuolys keliauja už galinės linijos. Kampinį kels Sandro Grandė. Slavickas. Be
Karolio Kveduko beje šiandien verčiasi Sūduva. Sezono pradžioje buvo pagrindinis sudėties žaidėjas, šis jaunas futbolininkas yra patyręs kirkšnies traumą ir šiandien rungtynėse dalyvauti negali. Pajėgos, tai yra tos pajėgos, kuriomis dabar labiausiai pasitikė Virginijus Liupšys aikštėje. Ražanauskas. Eliošius. Prieš Alfredą Skroblą. Atgal Tomui Ražanauskui, šis žaidžia su Gogberašvili, greunamas baudos aikštelės prieigose Vladimiras Gogberašvili, Sergejus Koziberdanė teisus. Ražanauskas iš čia gali patikrinti. Armanto Vitkausko sugebėjimus. Gali tą patį padaryti ir Vladimiras Gogberašvili. Matuoja metrus Gediminas mažiai kažtai čia. Statys gyvatorio ir jeigu tai yra 9 metrai, na viskas aišku, 25 reiškia. Nuo kamulio iki vartų. Ražanauskas, Gogberašvili, Elgis Jankauskas taip pat ateina čia. Ir net 5 vietos futbolininkai gyvatvorėje, visi kiti savo baudos aikštelėje. Pavojus yra, be abejo, pavojus yra, ypač turint galvoje tai, kad vietroje yra kam realizuoti. Štai tokia situacija. Leidimas smūgiuoti duotas. Gogberašvili į viršutinį kairį nuo savęs. Varžovų vartų kampą kairę koją bando pataikyti. Pataikyti kamuolį skrieja aukštai. Atvykęs čia į Vilnių jau ne vieną įvartį standartinėse situacijose. Į postandartinių situacijų, panašių standartinių situacijų mušė Vladimiras Gogberašvili. Sepuja ir Jankauskas dar kartą. Karaliauja vietos gynybos širdyje komandos kapitonas šiandien. Ir aišku, kad Jankausko bei Veikučio patikimas žaidimas leidžia vietrai turėti rezultatą. Gana solidžia dviejų įvarčių persvara ir taip pat turėti gana nemažai ramybės savo aikštės pusti, aikštės vartų prieigose. O dabar Artūras Rimkevičius muša trečiai įvartį, dar kartą subirėjus Sūduvos gynybai, tai jau tampa sistema šiuose rungtynėse. Ir ko gero 3-0 jau yra per daug. Vladimiras Gogberašvili matė, kur yra vartininkas, priėmė sprendimą, turėjo tam laiko. Į vartus nepataikė, pataikė į skersinį, o kamuolys atšoka štai taip, tiesiai po kojomis Artūrui Rimkevičiui, įvartis numeris 2 šiandien, numeris 7 šį sezoną. Trys nulis, tai jau yra daug. Gero lieka pakovoti dėl garbės, dėl prestižo. Sūduvai pralaimėti tokiu rezultatu, koks yra dabar garbės nedaug, be abejo. Andrius Urpšys pasirodys aikštėje vietoj kažkurio krašto saugo, ne, vietoj Sepujos. Reikia manyti, kad Grigaitis bus pastumtas į priekį, o krašto saugo pozicijoje turbūt rungtyniaus Andrius Urpšys, tai yra įprastoje savo vietoje.
Sūduvos Andrius Určys, 17-asis pakeitė Andrejų Eugenijų Sėplą. Ne, vidurio saugus, su vienu puolėju lieka Sūduva. Susidaro toks įspūdis su Povilu Lukšiu. Elijošius. Aktyvus, antrajame kelnyje labai aktyvus šis jaunas Vėtros futbolininkas. Rimkevičius dar kartą į priekį. Dar vienam greitam Vilniaus komandos žaidėjui Robertui Vėževičiui. Šis galbūt renkasi ir šiek tiek skubotą sprendimą. Pabandė smūgio jėgą nužudyti vartininką, tačiau labai jau netiksliai. Smūgiuota. O ko gero galima buvo stabdyti kamuolį. Artūras Žulpa keliauja į aikštę. Vietoj Artūro Rimke... Ne, vietoj Roberto Vėževičiaus. Vėževičiaus pozityvas šiose rungtynėse uždirbtas 11 metrų baudinys, po kurio rezultatas tapo 2-0. Kokbarašvili. Be pražangos. Perima kamuolį Alfredas Skroblas. Kazberda. Valaitis. Lukšys nespės prie kamuolio. Vis labiau artėja prie pabaigos šios rungtynės. 3-0 Vėtra priekyje rungtynėse dvikovoje su Sūduva ir įvarčius dar kartą priminsiu. 15 minutę įmušė Artūras Rimkevičius, 19 Tomas Ražanauskas. 69-ąją Ražanauskas įmušė 11 metrų baudinį, 69-ąją dar kartą pasižymėjo Artūras Rimkevičius. Lekas. Žulpa išsaugo kamuolį aikštėje, tačiau išsaugo jį Sūduvai. Marijampolės komandos žaidimas atrodo visiškai subirėjęs, netgi nepaisant to, kad sirgalių palaikymas, tų sirgalių, kurie atvyko iš Suvalkijos sostinės čia į Vilnių, girdimas ir sirgalių mūšį. Na, jeigu ir ne, ne, jeigu sirgalių mūšį ir mūšio su Vėtros aistruoliais ir nelaimi marijampoliečiai, tai tikrai nepralaimi. Elijošius prieš Skroblą. Dar vienas kamuolys, kuris atitenka Vėtrai. Kągi preliminariai galima skaičiuoti. Žalgiris 17 taškų. Jeigu viskas lieka taip, kaip yra, arba bent jau nepasikeičia drastiškai. Ekrano 16, dar viena proga, kurią turi Artūras Žulpa. Ekrano 16, Sūduva Tauras po 15. Banga Vėtra po 12 ir Šiauliai 10 bent jau kol kas. Panevėžio Ekranas, ko gero, šiandien turi realią galimybę susigražinti lyderio poziciją nacionalinėme čempionate. Kokbarašvili. Rimkevičius prieš Kijanską. Lieka kamuolys Artūrui Rimkevičiui, atgal Vladimirui Kokbarašvili. Elijošius. Iš šalies, kad Sūduva jau yra pripažinusi savo pralaimėjimą šiose rungtynėse ir tiesiog baigia
stengiasi kuo greičiau priartinti šio košmariškai susiklosčiusio mačo pabaigą. Nulis pirmauja Vėtra, vaizdas toks, tarsi Vilniaus komandai reikėtų žūtbūt įmušti. Jankauskas. Rimkevičius. Baudos aikštelėje smūgis į vartus, gaudo kamuolį Armantas Vitkauskas. Spės? Ne, nespėjo prie kamuolio Povilas Valinčius. Na, pabėgėjo bent sušilo, ne pernelyg daug darbo antrajame kelinėje, ne pernelyg dažnai. Bent jau pasrasis 10-15 minučių Sūduva lankosi Vėtros vartų prieigose, galbūt galėtume sakyti kitaip. Apskritai beveik nesilanko. Džiaugsmo čia šioje stovykloje be abejo nedaug. Susirūpinęs Donato Vincevičiaus veidas. Sveikutės. Klysta štai taip galimybę Sūduvai bent jau sumažinti skirtumą, tačiau... priverčia pažeisti varžovus taisyklės. Povilas Lukšys, smūgis gali būti pavojingas, Tadas Kijanskas ir Sandro Grandė ten. Iš čia be abejo smūgis. Kažin, ar galėtume tikėtis perdavimo? Artūras Rimkevičius grįžta į gyvatvorę. Ir tai reiškia, kad nei vieno Vėtros futbolininko nebelieka. O ne tik varžovo išties pusėje, tačiau na, Vladimiras Gogberašvili. Atitraukė šiek tiek atgal Alfredas Krobla. Tačiau tik trumpam po to ir jis grįžta į baudos aikštelės prieigas. Grandė pabandys. Panašu, kad bus būtent taip. Smūgis ir 3-1. Sandro Grandė galbūt atgaivina. Sūduvos viltį, nedidelė viltis ir gana miglota, sakykime taip, turint galvoje ne tik tai, kad laiko nepernelyg daug. Apie 15 minučių iki mačo pabaigos, tačiau ir dėl paties žaidimo vaizdo, na, galbūt tas įvartis pažadins. Sūduvą pagaliau šiuose rungtynėse, pažiūrėsime. Labai tikslus smūgis į viršutinį vartų kampą, tarsi ir suprato bei nuspėjo, kas bus. Povilas Valinčius, tačiau atremti smūgą jam nepavyksta. Nuo Žulpos kamuolys palieka aikštę. Urpšys. Artūras Žulpos. Pražanga. Ir Veikutis. Kaziberda, su kamuliu. Sukruto Marijampolės komanda, tai reikia pripažinti, tai yra teigiamos energijos ir pozityvių emocijų tas įmuštas įvartis pridėjo. Klausimas, ar ne per vėlai? Nors jeigu dar sėki būtų pasiūstas kamuolys į Vėtros vartus, viskas taptų labai įdomu. Nuo vartų rodo teisėjas. Povilas Valinčius gražins kamuolį į žaidimą. Komandai
Eliošius prieš Skroblą. Nu, Sūduvos gynėjo kamuolys palieka aikštę. Labai nesėkmingai įmeta jį į žaidimą Andrejus Usačiovas. Ražanauskas. Eliošius dar kartą Ražanauskas. Ir nuo Skroblo kamuolys dar kartą užribyje. Rimkevičius. Eliošius. Zibertai fiksuojama pražanga. Čiuoštelėjo tiesiomis kojomis į priekį, teisėjų nuomonę užkabino. Tado Eliošiaus kojas. Na, kontaktas buvo. Kontaktas buvo bet kuriuo atveju. Ražanausko perdavimas į baudos aikštelę. Kaziberda. Usačiovas į priekį ir Tadas Kijanskas pradeda dar vieną. Sūduvos ataka. Vėtra kovoja, savo aikštės pusėje be abejo kovoja, o čia dar kartą matome tai, ką matėme daugybę kartų šiuose rungtynėse, tai yra bandymas įmesti kamuolį už gynėjų nugarų tam, kad greitieji atakuojantis. Vėtras futbolininkai turėtų savo šansą, pirmiausia, aišku, pagrindinis adresatas, dažniausias adresatas yra Artūras Rimkevičius. Du įvarčius šiandien įmušė, dar kartą priminsiu. Rungtynių chronologija tokia, 15 minutė Artūras Rimkevičius 1-0, 19 Marius Stanaitis netrukus pasirodys aikštėje, 19 Tomas Ražanauskas iš 11 metrų baudinio 2-0, 69 Rimkevičius 3-0 ir 78 Sandro Grandė 3-1. Stanaitis vietoj kažkurios saugo, vietoj Gogarašvili. Atrodo taip. Antrasis. Virginijaus Liubšio keitimas šiose rungtynėse ant suolo dar lieka, na, vartininkas Mantas Galdikas. Gynėjai Georgas Freidgeimas, Bertranas Ngapūnų, saugas Povilas Krasnovskis ir puolėjas Gajus Kulbis. Du keitimus kol kas atliko ir Donatas Vencevičius. Varpšys į baudos aikštelę. Lukšys kovoja ten dėl savo šanso, tačiau pavyksta apsiginti Vėtrai. Neskubės, aišku, niekur neskubės Povilas Valinčius. Rezultatas Vėtrai vis dar yra daugiau negu tinkamas. Ekranas pirmauja prieš Šiaulius 1-0. Pirmajame kelinyje tai yra Panevėžio komanda Lietuvos čempionai priartėjo prie lyderio statuso susigražinimo šiuose pirmenybėse. Ekrano pergalės atveju dar kartą priminsiu 19.17 turėtų Žalgiris. O 15 Sūduva Tauras. Vėtros sąskaitoje būtų 12 taškų. Jeigu, aišku, Sūduva čia, Vilniuje neišsigelbės. Usačiovo rankose kamuolys. Metamas jis Stanaičio link. Grandė. Ir perima kamuolį Marius Stanaitis, bei siunčia į priekį Tadą Eliošių.
Šis dabar renkasi ne tą sprendimą, kurį buvo pasirinkęs anksčiau panašioje situacijoje. Bando smūgiuoti kairę koją į tolimą į vartų kampą, kamuolys skrieja pro šalį. Grandė. Prašo kamuolį ir jį gauna Vaidas Slavickas baudos aikštelės prieigose, tačiau sutrukdo varžovui Andrėjus Lechas. Kozi Barda. Grigaitis atgal Skroblui. Šis į baudos aikštelę ir gaudo kamuolį Povilas Valinčius. Laikas bėga ir jis toliau bėga Sūduvos naudai, suprantama. Tai yra Vėtros naudai, be abejo. Eliošius neišlaiko kamuolio aikštėje. Nuovargio požymį galbūt čia Audrius Brokas. Aikštėje vietoj Sandro Grandės. Keičiamas tas futbolininkas, kuris pelnė įvartį Sūduvai, tačiau suprantama, kad keitimas, kuris turi sustiprinti Sūduvos puolimą. Paskutinis keitimas, kurį atlieka Marijampolės komandos treneriai. Tai reiškia, kad vartininkas Marius Rapalis, puolėjas SAU, gynėjas Giedrius Klevinskas ir saugas Aldas Kliučinykas visas rungtynės praleis ant atsarginių suolo. Radžios. Labai stipriai iš toli. Tačiau ir šį kart kamuolys skrieja pro šalį. Na ir paskutinis keitimas apskritai šiose rungtynėse. Georgas Freidgeimas vietoj Tado Eliošiaus sužaidusio, sakyčiau, taip labai gerą antrąjį kėlinį. Iš tikrųjų, čia kairiajame krašte buvo labai aktyvus, draskė ir turėjo savo progų šiose rungtynėse. Freidgeimas formaliai saugų ketvirtą, tačiau tai yra griovėjas, be abejo, tai nėra tas futbolininkas, kuris visą savo dėmesį skirs varžovų pozicijų šturmui. Bus priešingai. Penkis nominalius gynėjus dabar turi aikštėje. Virginijaus Liubšio komanda plus atraminį gynybinio stiliaus saugą Andrėjų Lechą. Viskas logiška. Be abejo, žaidžiant futbolą, svarbiausia yra rezultatas. Tęsiasi Sūduvos ataka, Lukšys ir įsižiebė pavojaus gaisras. Vėtros baudos aikštelėje, štai taip, sprendžia problemą bent jau laikinai Andrėjus Usačiovas, siūsdamas kamuolį už savų vartų galinės linijos, kampinis, dar vienas kampinis prie Vėtros vartų. Pasiekia kumščių kamuolį. Povilas Valinčius tęsiasi, Sūduvo šturmas. Laiko lieka labai mažai. Netrukus sužinosime, kiek pridės teisėjai. Na, teisėjas. Iki tos akimirkos, kai antrajame kelinėje bus sužaistos 45 minutės, lieka maždaug 90 sekundžių. Pabando Borovskis, išsaugo kamuolį komandą ir neskubėdamas. Keliauja prie šoninės linijos Andrėjus Usačiovas. Dar kartą Usačiovas, Ražanauskas. Laiko tempimo mechanizmas įjungtas meistriškai, štai taip, nepavyksta pagal taisyklės įvesti kamuolį į žaidimą.
Vėtros futbolininkams. Ir kamuolys atitenka Marijampolės komandai. Prašoka pro kamuolį Audrius Veikutis, tačiau prašoka labai energingai ir nepagal taisyklės padedant Evaldui Grigaičiui. Akimirkos nuosprendis Marijampolės komandai, na, nuosprendis ta prasme, kad netrukus Sūduva sužinos, kiek laiko Vilties dar lieka. 3 minutės. 3 minutės pridedamos antrajame kelinyje Stanaitis nuošalėje. Radžius į priekį. Ir Usačiovas. Tolin nuo savo vartų. Radžius. Ir Ražanauskas. Rimkevičius žaidžia su Stanaičiu. Šis siunčia į priekį Georgą Freidgeimą. Baudos aikštelėje Freidgeimas ir kamuolys krieja visiškai greta Virptovos pasirodęs aikštėje. Vėtros futbolininkas turėjo galimybę ir neįmušė. Buvęs Lodzės LKS žaidėjas. Dalį savo karjeros Lenkijoje praleidęs. Georgas Freidgeimas. Grigaitis. Ir Lechas. Na, tiesą sakant, ir po įmušto įvarčio Sūduva kažkokių stebuklų varžovų baudos aikštelėje nenuveikė. Taip buvo galbūt aktyviausia Sūduvos atkarpa. Įtampa galbūt kildavo dažniau negu bet kada iki tol per visas rungtynes, tačiau pagal tai, ką sukūrė Marijampolės futbolininkai, be abejo, neturėtume sakyti, kad pergalės šiandien ar lygiųjų jie šiandien nusipelnė. Vėtra sužaidė geriau, dėl to jokio abejonio. Maždaug minutę lieka iki šių rungtynių pabaigos. Algis Jankauskas prie kamuolio, Usačiovas. Ražanauskas. Atgal Lechui ir vėl kamuolys grįžta į aikštės vidurį, kur jį kontroliuoja Vėtra. Lechas. Borovskis. Freidgeimas. Ražanauskas. Algio Jankausko perdavimas į baudos aikštelę. Marius Stanaitis iššauna labai stipriai, tačiau virš vartų. Taigi galbūt ir simboliška, kad Vėtra baigė šias rungtynes ne tik pirmaudama, tačiau ir atakuodama. Viskas. Tai yra galutinis. Gedimino Mažeikos švilpukas šiose rungtynėse. 3-1 toks galutinis rezultatas. Dar kartą priminsiu, kad pirmajame kelinyje įmušė Artūras Rimkevičius ir 11 metrų baudinį realizavęs Tomas Ražanauskas. Po pertraukos trečią įvartį Vėtrai pridėjo Rimkevičius, o garbės ir prestižo įvartį Sūduvai pelnė čia. Pirmasis įvartis ir tos epizodus jūs turbūt matysite. Garbės ir prestižo įvartį rungtynių pabaigoje Sūduvai pelnė Sandro Grandė, tačiau to nepakako. Vėtra iškovoja pergalę, laimi šias rungtynės 3-1 ir priartėja prie lyderių Lietuvos čempionate. Tiek apie šį mačą iš Vilniaus Vėtros stadiono. Aš rungtynių komentatorius Nerijus Ketinas su jumis atsisveikinu. Iki.